Viskas be proto labai sunku yra. Reikia pripažinti, kad mes dar esam, jeigu kaip čia kokį vaiką apibūdinti, tai dar kūdikiai esam, realiai kaip komanda. Nes nu, labai dar daug visko, kur ten taisyti dirbti. Bet aš manau, kad aišku, ir kitos komandos čia. Gal kažkam lengviau, kas turi ten kokius 3-4 žaidėjus iš praeitų metų, bet dar mums tiesiog beprotiškai reikalų yra ką veikti. Namų darbus labai neblogai pasidarėm. Iš tikro, namų darbai, pirmą pusę užkontroliavom, nuėjom iš kart 15 taškų, ramiai, viskas kaip ir. Ir čia mentalą reikia, aišku, auginti. Nusiraminom. Ta prasme, pradėjom kažkur kažkas tai ten pasavanaudžiauti, nors Šakas šiandien tikrai puikias rungtynės žaidė, bet ten poroje beryšio visiškai buvo metimų, kur leido grįžti kitai komandai ritmą pagavinėti. Jie bandė, aišku, ir jie jau buvo pagavę. Mes nusiraminom, mes įsivaizdavom, kad tai atėjo, sakykim, pirmas kelnys, tai atėjo tiesiog mums vat kažkaip tai ten taip. Niekada gyvenime nieksas neateina be savo. Tai atėjo dėl to, kad dirbom, buvom susikoncentravę, antroj pusėje atsipalaidavom, gavom atgal žaidimą. Ir aišku, jie kabinos. Na, šiaip bendraja prasme, tai LKL'as šiais metais na, bus labai daug tokių rungtynių. Manau, kad treneriam čia turėtų padvigubinti atlyginimus šiais metais. Visiems. Nu, Žalgiris gal ten nebūtinai, jie ten turtingi. A ne, o visiems kitiems padvigubinti, nes ta kiekviena pergalė čianai yra, na, reikia išplėšti dantym, ar tu namuose, ar tu iššūkai. Čia nesam mes kažkokie tai ten stebukladariai ar kažkokie didžiuliai favoritai, niekas čia nėra favoritai, net pagal šiandienos, kiek girdėjau, ne, ten vėlgi tokie rezultatai įvairūs vakar, šiandien, tai kur tu nežinai, ko tikėtis. Labai įdomi lyga. Aišku, treneriam, kaip sakau, Remigijus Milašius, nežinau, iš lygos gal skirs dvigubą tą biudžetą, tai tiek. Kupšas buvo maitinamas kamuoliais su rungtynių metu ir ta pirmoji pusė fantastiška, 23 taškai su tiek užsibaigė Kupšas. Toks ir buvo planas žaisti arčiau krepšio, nes ir iš tos baudos aikštelės labai didžiai dalinant taškų turbūt surinkos. Be abejo, tai atakavom, nes nu, žinom, ką Mindaugas gali ir šiandien Mindaugas labiau tiko nei prieš Jonovą. Prieš Jonovą 5 trajeko atsistoja ir šaudoja, daužo tą trajeką tokį įsiveržį ir numeta, šiandien nebuvo. Šiandien tas Leslis yra na, nemetantis labai Mindaugui, sakykime, patogus žmogus, tai dėl to jis gavo ir daug minučių ir plius gerai žaidė. Tiek ir perdavimus skirstė, tiek ir pats užsibaigdavo, tai todėl taip jis yra geras žaidėjas, bet kartais ir jam ne visada galbūt parankus būna priešininkai, kaip tarkim Jonova buvo, tai, bet šiandien jis buvo puikus. Luko Uliacko epizodus matėt? Mačiau. Ir kaip? Nu ką, į Harlemą jį, bet iš tikro, nu, nežinau, nu tokie dalykai gal šiek tiek atpalaiduoja net ir komandą, nes jis tokius dalykus darė be abejo, mes pirmavom ten virš 10 taškų, kaip ir gali savo tokiu momentu pabandyti leisti ir jeigu tai išeina, ir tai išėjo jam. Bet šiek tiek gal tam suolui duoda tokį truputį atsipalaidavimą, kad jis, nu va, tu gali tokį ir perdavimą, ir per klyną persimest. Man dar sunku atsakyti su šitais jo viražais, gražiais krepšinio, tikrai galima pagirti už tai, už tokią drąsą, bet dar nesukramčiau, ar tai duoda teigiamą psichologinį impulsą komandai, ar tai neduoda atsipalaidavimą. Tai čia dar nežinau, negaliu atsakyti. Bet šiaip, jo, gerai atrodė tie bairiai visi. Gerai, kad kai laimė, aišku, tada į tai pažiūri kaip į teigiamą dalyką galbūt vis tiek. Tai tiek. Tai turbūt, bet reikia pagirti, sakau, Kėdainius dar, kad jų tikrai ta kova ir kita vertusė turi 11 žaidėjų, didelė rotacija, mum akivaizdžiai truputėlį trūksta vieno gynėjo, matosi. Kai kažkas užvargsta, pameta galvą. Tai žiūrinėjom, iš tikro žiūrinėjom, nes Eimantas dar čia negal beveik porą mėnesių, tai labai gaila, kad jis taip iškart pradžioje sezono iškrito, reikia to tokių šiek tiek avarinių režimų žaisti.
Reikia mum ir žaidėjo kažkaip tai galbūt daugiau tokio sustatančio, nors man šiandien patiko ir Šakas, sakykime, ir tas pats Marius, ką jie darė aikštelėje, bet manau, kad vis tiek intensyviai gynybai ir tam aukštesniam lygiui pasiekti reikalingas dar vienas žmogus, kad tai bent jau 10 žaidėjų. Žiūrint į Žalgirį turi 12 ir ten nepraeina į 12-ką dar. Tai va taip palyginant, tai dar mes tikrai... reikalingas mums žaidėjas ir potencialas. Sunku pralaimėti, sunku pralaimėti tiek rungtynių iš eilės tokiu pačiu stilium. Šiandien gal daugiau taškų lenktynės buvo, įsivėlėm į tą žaidimą, neradom tų gynyboj vaistų. Šiemet, manau, lyginant su praeitais sezonais, kažkiek geresnė gynyba demonstravom iki šių rungtynių, tai yra vienas dalykas, antras, tai sakau, kad mes vėl, kad turim kažkokį apčiuopiamą persvarą išvyko į ketvirtam kelinį ir vėl, kaip ir prieš tai vykusią rungtynėse, mes kažkodėl po vieną nusprendžiam būti herojais, nusprendžiam padaryti kažką savaip, kažkur parizikuoti gynybai, kur neturim, kažkur nesusišnėjom, nežinau. Galvojam visus variantus, ar minutės per trukėlės, per vėlai imam, ar keitimų dažniau reikia daryti. Atrodo viską, ką bandom daryti, bet vėl į tą pačią peklą taip pat grįžtam. Tai toksai būtų ir, manau, pergudravo. Šiauliai mus pergudravo į tose individualiuose viens prieš vieną situacijose, kur išprovokuoja tas pražangas, pagauna mus tokius vaikiškose situacijose. Čia, aišku, yra patirtis ir kai kuriem mūsų žaidėjams trūksta patirties, kai kuriem trūksta žaidybinės formos. Tai va tą kratinį tokį turim ir turim tokį rezultatą, kuris yra nemalonus. Bet turim bet kokiu būdu rasti kelią į pergalės. Ignas Vaitkus pradėjo rungtynę startę porą minučių, vėliau antro gale ir po pertraukos nepakilo, kokia jo situacija. Gera situacija. Sveikas. Kodėl nežaidė tada? Todėl, kad kiti žaidė.